Kągi mes čia turime? Turime didį dalykėlį. Šitas netoks didis, bet irgi reikalingas. Čia yra map sensorius. Iki pusantro baro atrodo. Ir programuojamas kompas. Kai data firmelį čia tokia. Vokiečių. Šiaip čia yra kaip ir Mega Squirto kopija. Ar kažkas tokio. Nu tiesiog pagal jį daryta. Ir su jo Mega Squirto programa. Ir jisai turi smagių funkcijų, čia žodžiu galima turbą dėti, viską čia dėti, visokiai korekcijos, galima pajungti šitą wideband sensorių, taip sakant, ne lambda sensorių, bet widebandas, tai yra žymiai tikslesnis, žymiai geriau galima sureguliuoti ir žymiai jautriau ir panašiai. Tai aišku, jį reikia dar atskirai nusipirkti, bet yra integruotas kontroleris, nes kituose ten būna, pavyzdžiui, Mega Squirt'e plikam, tai nieko nėra, tik tai, žodžiu, turi dasipirkti viską, čia yra viskas. Šitas ir dar ten, žodžiu, taip pat į spidometrą išėjimas yra, nu, tokių dalykų, kur paprastai Mega Squirt'e nebūna, tai šitas toks kaip, sakykim, padarytas user ready. Šitie daiktai yra tikrai nepigūs, bet būtent šis yra pigiausias, kokie plamai radau aš. Ir kas svarbiausia, tai kad jo ir funkcijos yra labai geros. Yra aišku, jisai, kadangi pigiausias variantas, tai reikia jį pasidaryti pačiam. Tiksliau sakant, nu kaip, Mega Squirt'as, jeigu perki pigiausią variantą, kuris yra brangesnis už šitą, tai jį reikia susilituoti. Šito nereikia susilituoti. Šitą reikia tik tai atsirinkti laidus, kuriuos reikia lituoti. Ir pasijungti į savo automobilį vietoj originalaus kompo. Tai jau pažiūrėkit, kokio dydžio yra šitas kompas, kuris gali 12 ar 16 ar ne, 12 lygtai cilindrų variklį valdyti be problemų su visokom turbinom ir taip toliau. Tokio dydžio reikalas. Ai, tiksliausiai tokio dydžio, kaip va šitą mėlyną plokštelį. Ta žalia, tai tik tai, kad čia adapteris toksai. O Clio kompas palyginimai buvo va toks. Čia, va, kaip matot, jau yra integruotas, toksai labai panašus daiktas. Tiksliau šiaip jau atrodo toks pat, bet jo kodas apatinis skiriasi. Nu, esmė tame, kad šitas yra lauko, ta prasme, jisai slėgį matuoja kaip, nu, tiesiog atmosferos slėgį, va, taip sakykime, atmosferos slėgis matuoja. Ir pagal tai, ar jisai pakyla, ar nusileidžia, ta prasme, pačios atmosferos slėgis, nes jeigu neklystu, tai yra taip norma apie vienas baras yra. Tuo prasme, pastoviai žemę slegia toksai slėgis. Tai jeigu jisai kyla arba leidžiasi, tai pagal tai reguliuoja irgi kuro mišinį korekcijas, tiksliau daro. Ir, o šitas yra visai kitkam, jisai yra turbinos slėgiui matuot. Kiek turbinas slėgio sukelia ir pagal tai, kiek reikia daugiau kuro duoti. Tai žodžiu, čia yra atskiri dalykai, nors atrodo kaip ir tas pats. Toliau čia turim visus laidukus, kuriuos reikš čia prilituot. Čia vat smagiai pralėkt per instrukciją ir pažiūrėt, kur kas turėt. Aišku, daugumą jų galima spėt, kas ką reiškia. Pavyzdžiui, Injector 1 ir Injector iki 8. Ai, tai 8 prūkštukus gali valdyti. Bet tiesa, dar gali jie tiltuotis, tai gali iš tų 8, gali 16 pasidaryti, nes tarkim, pirmas purkštukų signalas gali aktyvuoti du purkštukus ir nors ir taip tai skamba šiek tiek keistai, bet turbūt iki dabar visi taip ir daro, kad vienas purkštukas arba viena uždegimo rytį suveikia abiem cilindram vienu metu, tik tai kad, nu, žodžiu, smėtėme, kad pavyzdžiui, E30, kur M20 variklis, tai tik du signalai visiems šešiems cilindram. Trim cilindram duoda kuru, paskui kitiem trim cilindram duoda kuru, iš karto vienu metu. Ir kadangi, kai variklis sukasi pakankamai greitai, tai nespėja niekur tas kuras išgaruoti ar ten pabėgti, ir už tai viskas normaliai dirba. Taip kad, o ši čia galima taip, taip sakant, efficient turbo quattro padaryti 8 cilindrus, kad juos kiekvieną atskirai, grinai dedikuotai duotų tą padavimą kuru, taip kad čia yra labai šaunu. Aišku, mums tiek nereiks, ir aš nežinau, aš vis ar darysim mes tokį bairį, kad kiekvienam cilindrui dedikuota, nes tai reikalauja laidų papildomų, kuris, nu, iš esmės šitas dalykas nėra toks reikalingas. Nemet mes norim, nežinau, pasiekti ten euro standartą kažkokį super turbo quattro. Čia taip pat, aišku, pasijungt yra laidukas į kompą, kad galėtume programuoti jį. Aišku, darime tos dalykus, kurie jau kaip ir aišku, kad turėtų būti. Tai laidas, kompaktas, programa. Manualai, taip sakant, vokiškas
ir angliškas, aišku, anglišką mes naudosim, naujai pažiūrėsim, aš nelabai radau internete, tai čia tų visų, kaip ten kas, kur ką reiškia, tai čia, manau, turėtų būti labai aiškiai nurodyta viskas ir panašu, kad taip. Na ir setupinom tokį setupą, kad galėtume pasijungti prie kompo, tai čia davėm, supranti, 12 voltų ir žemę, čia per adapterį tokį nuo hardo kažkokio tai seno. Žodžiu, ir mes dabar pamandysim prie kompo prisijungti, dabar jungiam čia iš pradžių. Tai pasidegė žalia lemputė, tai reiškia, yra srovės viskas dirba. O čia raudonas su žalia, tai yra white bando, kadangi čia jau nėra dabar, čia man atrodo šitie va bus kontaktai. Tai jis aišku rodo raudono, kad yra eroras, ten ta žalia, tai kažkas tai ten, žodžiu, veikia, dirba. Bet esmė, kad eroras yra, nu, bet čia žodžiu, nesvarbu. Tai ką, dabar bandom įjungti į kompiuterį. Bandysim suporuoti su kompu, atrišti, koks čia yra modelis, nes čia belikiek žodžiu, šiaip aš čia visiškai žalias ant šitų dalykų, tai labai fainai čia galėsim susipažinti. Ir manau, bandysim jungti ant Starletų vien dėl to, kad susipažintumėm su visą sistemą, kaip čia jungiasi viskas, kaip darosi. Tai bus Starletas eksperimentinis triušis. Bet pirmiausia, man aplamai dar reikia prisijungti prie šito kompo ir pažiūrėti, ar čia man gaunasi kažkas, žodžiu, išmokti reikia, kaip reikalas daugą. Taip, nu tai ką, dabar tikėkime, kad jisai detektins. Žodžiu, mirksi, o, aptiko, man pavyko, aš prieš tai bandžiau be šitų, taip sakant, be srovės kompui, nedavęs srovės pajungti. Ir žodžiu, man dabar įdomu, kodėl čia du duoda. Tai kuriuo aš noriu. Na, kadangi man čia rodo, kad yra RS232, kažkas čia taip, šitas mano čipas yra. Tai pagal šitą, tai turėtų, manau, gal labiau tikt šitas RS232 portas, nes šitas pirmas tai kažkoks tai USB. Na ir prasideda nustatymai, kurių aš praktiškai nieko nežinau. Tai taip, lambda zondas, ką mes pasirinkam. Bet kokiu atveju nieko mes nepajungia, tai manau čia nesvarbu. Čia ne, nežinau ką reiškia, bet manau su default funkcija mes galim apsieiti. Taip, čia manau viskas tvarkoja, čia kaip ir pasirinkta, Bluetooth'o neturim. Patestuojam, successful, next. O taip mes turim gauges. Tik čia turbūt, ai, čia tipo rodo, tik kaip atrodo. O ką mes čia dar turim? Tas labai fainas, kur nieko nesuprasi. Manau, pasirinkam šitą. Labai aiškus, paprastas dalykas. O kaip duodas ir ledukas. Gerai, čia panašu, kad yra online'as dabar. Tai reiškia, kad susijungęs kompas su mano kompu. Kompas su kompu. Mes čia kažką rodyklis bandu žiūrėti labai. Tai va, ir radom, kokį dalyką galim patikrinti, tai map sensorius, kadangi čia yra dabar tik vienas, tas antras neįlituotas, tai čia nėra atmosferos prie to, taip sakant, korekcijos, nes, nu, tik vienas yra, jis vienas negali jo abiejų funkcijų atlikti, tai mes dabar pasirinkom mapą, kadangi mapas yra originalus nustatymas, tai va, kaip matom, čia, žodžiu, turim šlangutę tokią, tą šlangutę kišam į būrną ir pučiam arba traukiam. Kaip matot, viskas puikiai veikia, valiu. Kadangi Starletų mūsų kompo originalaus pinautas nepasako, kur yra tiksliai šitam TPS-ui, tai yra Total Position Sensor, žodžiu, droselio padėties daviklio maitinimas 5 voltai, paskui signalas išeinantis ir dar čia. Tai mes patys suradom labai paprastai, sakyčiau, atsijungim čia tą, žodžiu, daviklį. Tada vien minusą į korpusą ir su pliusu įjom per tos tris pinus, ieškojom 5 voltų. Tai yra maitinimas, tiksliau, nu, toksai kaip paduodinojo maitinimas, žodžiu, šitam sensoriui. Ir paskui išeinant jį, kad surasti, reiks mums pajungti. Ir greičiausiai eisim prie kompo variklio, ten ieškosim. Šitą pliusą galėsim susirast pagal spalvą. Koks ten čia nueina, čia jeigu šitas eina, tai turėtų raitas pilkas raudonu. Spaudysim gazą ir žiūrėsim, kur voltažas praeina, kai paspaudžiam gazą. Na ir matome ant fiškuties nuėmečius į kompą, kad yra pilkas raudono, o šitas, vat, čia
penktas nuo tos pusės žodžių skaičiuojančią. Ir čia gaunasi 18, atrodo, pinas, VC ar VCC, žodžiu, biškiai susimaišiau dabar. Esmė, kad throttle position sensor, bet ten yra tokie patys du pinai tokiu pačiu pavadinimu. Tai spėju, kad antras pinas bus signalų pinas. Tai bus jau šitas geltonas raudonų signalų. Ir dabar mums reikia čia laiduką kokį įsikišti, tada įkišti fiškę į kompą, tada įjungti degimą ir pagazuoti, taip sakant, nu, nesvarbu, ant užkurto ar ne, bet ne ant užkurto pagazuosim, turėtų voltažas čia ateit, skirti, skist. Įkišom tą laiduką ir pajungim fiškę dabar ant to pačio pilkos raudono, kad pažiūrėt, ar tikrai čia ateina ta srovė, viskas supranti be jokių trukdžių. Tai va čia supranti, priliečiam, žiūrim raudonulį, jungiam degimą, dabar rodo 5 voltus. Išjungiam raudonulį, puikumėlis. Tai dabar bandom į kitą įkišti ir tada bandysim pagazuoti ir pažiūrėti, kaip ten kas vyksta ar nevyksta. Pajungiam prie kito to, jungiam degimų. Gerai, dabar dar nejungiam degimų, žiūrim, kas čia rodos ar nesirodo. Niks nesirodo, niks nekinta, gerai. Bandom dabar degimų ir pažiūrėti, ar čia kažkas tai pasidarys ar ne. Rodo kažkokį gazą duodam. O, puiku, žiūrėkit, reaguoja, puiku, iš lėto spaudžiam. Dugnas. Leidžiam. Dugnas. Iki 5 nekyla, bet čia paprastai tai viskas yra normalu. Ir esmė, kad kai tuo labiau su programuojamu kompu programuojam, tai vis tiek sukalibruoti reikia, tai vadinasi 0,6 bus 0, o dugnas jau bus 3,8 ir 3,9. Tai žodžiu, problemos tame nėra, svarbu, kad radom, potenciometras yra, ne kažkoks jungiklis, viskas tvarkoja, nieko keisti nereikia tame klausime. Ir žodžiu, jo, puikumėlis. Kągi, pasinaudojus šia kompo instrukcijos visos išvadais, šitais išvadais, čia beje yra 4EFTE, tai čia yra toks kaip mano variklis, tik tai su turbina, ten skiriasi keli dalykai, iš esmės tas pats. Ir variklio kompas iš esmės tas pats, tik tai keli priedai yra, nu ir aišku, ten mepas viduje visai kitoks yra. Bet čia kur minusus va sudėjęs, tai reiškia, tų funkcijų pas mane nėra, nes, žodžiu, neradau savo kompo aiškaus normalaus atsispausdinti, už tai šitą tik tai pataisiau. Tai žodžiu, čia tarkim mano kompo. Tada čia kažkas tai darė starlė, tai tik tai su kitu kompu. Nu, žodžiu, visokios informacijos, kokios tik tai radau, visokių lapų čia yra. Ir pagal tą visą informaciją išsiaiškinau jau daugumą dalykų, kur ką jungt, ir jau praktiškai visai greitai galima bus pilnai sulituoti ir turbūt, kad jau ten viskas bus gerai. Tai vat, pavyzdžiui, turim vandens temperatūros daviklis, čia CLT, tai tiesiog šičia, kur yra pagal tuos žymėjimus visus. CLT, štai vat yra vandens temperatūros daviklis, ir žodžiu, čia tą patį CLT galim rast ant šitų vat raidelių kontaktų. Tai vat prie ten reiškia reiks lituot, nu tai va čia CLT, tada įsiurbimo temperatūros air, šitas žodžiu lambda, auksai čia lambdos minusas, dar tiksliai nežinau ar čia, bet greičiausiai čia su tais minusais tai biškiai skurdu ant šito kompų, bet ką darysi, nėra čia taip žodžiu esmės. Žodžiu, taip, tai čia dar ant klaustukų šiek tiek, kur kažkur dar biškiai yra klaustukas man. Toliau čia dorsalinės sklendės padėties daviklio minusas greičiausiai čia ateina, dar reiks pasitikrinęs, aš čia kai pirmai buvau mašinoje nesitikrinau šitų dalykų. Paskui čia signalas dorsalinės sklendės, čia maitinimas dorsalinės sklendės, tuos jau mes išsiaiškinom. Toliau šitų čia nėra funkcijų pas mane kompe. Čia toliau minusas pačio kompo, čia kai kurių nereikia, va dar purkštukus reiks išsiaiškinti, kaip ką jungt kur, nes mes čia turim individualius 8 išėjimus purkštukų ant šito kompo, jis gali valdyti. O pas mus yra po du purkštukus suporuota, tai yra va, čia va, pavyzdžiui, antras, ketvirtas, vienu metu jie paduoda impulsą ir jie įpurškia kurą, ir pirmas, trečias. Tai va, šitus du signalus reikia kažkur pajungti, ant kažkurių tai vieno iš 8 kontaktų arba dviejų kažkaip tiltuot reikia, nereikia, tai va, šito dar nežinau, nes kadangi pirmą kartą jungiu, tai kyla tokių klausimų visokių. Toliau čia maitinimas yra, žodžiu, mūsų kompo bus 12 voltų, čia tas taip vadinasi kontaktas. Toliau kuro pompa, čia ant klaustukų pasirašęs dėl to, kad čia yra parašyta fuel cut. Tai įdomu, ar čia signalas ateinantis išjungia pompą ar įjungia.
Gali būti, kad jokio skirtumo, gali būti, kad mes per programą galim šitą konfigūruoti, bet tiesiog klaustuką užsidėjau, nes nėra 100% aišku dar. Toliau dar mes čia kažkokiu turim likusių kontaktų, bet jau nebedaug. Žodžiu, ką mes dabar žinom, manau, susilituosim, nes vis tiek nelabai ir ką veikti. Tai va, užlituosim čia dar vieną šitą map sensorių, kuris atliks atmosferos slėgio matavimus. Ir taip, jie yra tokie patys, vienas įlituotas, jeigu vieną šitą įlituotą naudojam, tai tada galim tik tai naudoti kaip map sensorių, žodžiu, jisai nuo turbinos, tarkim, slėgio arba be turbinos irgi gali būti, bet jis nekoreguoja, jeigu kinta atmosferos slėgis. Tai jeigu kai šitą mes įlituosim, tada vienas bus skirtas atmosferos slėgiui matuoti, o šitas bus tiesiog matgrinai tuos vakumus, turbinos užputimus ir taip toliau jisai matys. Štai ir viską sulitavom, manau, kaip mechanikui visai neblogai. Viskas laidukai atrodo vietose, čia dar buvo, žodžiu, kitoje pusėje čia tie klijai, bet taip tiesiog litavom ir viskas, ir manau, kad čia pavyko normaliai, šiek tiek čia vos ištryškau, bet manau, kad čia kontaktas tikrai labai gerai viskas gavosi. Ir ką dabar reikia dar prilituoti šitas jungtis, dėl alkūninio daviklio dar būna du variantai, arba VR sensorius, arba Hall sensorius. Jie yra, žodžiu, skirtingų tipų veikimo tiesiog, tai paprasčiausias būdas atskirti VR būna dviejų laidų, tai minusas ir signalas, pliuso jokio neteina, o holo sensorius, tai trijų laidų būna minusas, pliusas ir signalas, taip kad mes žiūrėsim starletą, kaip yra pagal laidus, jeigu ten yra, tarkim, trijų laidų, tai tada žiūrėsim, ar yra ten kur nors ateinantis srovė, kai degimą jungiam. Čia vat galima pajungti tos du, čia pavyzdžiui RPE, manau, taip sakant, crankshafto VR sensorius arba crankshafto holo sensorius, tai tiesiog pajungsim taip, ką rasim, holo sensorius, tai signalo čia jungsis, o paskui minusas ir pliusas jau ten nelabai svarbu, nes svarbu kompų signalas, o VR sensoriui tai svarbu pliusas ir minusas. Čia pasirinksim šitą žodžio junginėjant klaksiukus tuos. Į vieną arba į kitą pusę. Čia yra dabar pajungta, kad, pavyzdžiui, velenėrio daviklis holo išjungtas yra. Velenėrio daviklis VR išjungtas, taip sakant, abu išjungti. Crankshafto holo sensorius išjungtas, o VR sensorius įjungtas. Taip sakant, čia pasirinkti, koks tau tinka. Toliau progresuojam su kompu. Tai va, čia, pavyzdžiui, šitie yra kontaktai. Šito white bandu, šeši kontaktai. Tai biškai yra čia neaiškumų, tiksliau buvo, nu vis dar yra, kur jie čia yra kontaktai, nes parašyta, kad ant šitos plaukštės turi būti sužymėta, viskas labai fainai, LSU SV, LSU GE ir taip toliau visi tie LSU, o čia yra tik tais skaičiukai ir supras kaip nori. Taip kad, ką mes padarėm, tai žodžiu, vis tiek pagrindinis kompas yra šitas mėlyno plaukštį. Tai iš jo ir išeina visi tie signalai, jie išeina per tą žalią plokštę kažkur ir nueina, ir jie nueina iš čia, nu tarkim, šito ir visi kiti irgi. Nes mes galim šitą iš visi išimti plokštę ir ją naudoti atskirai, prie jos prilituoti visus laidus. Dar reiktų papildomai ten purkštukam ir tuos vat, map sensorius prilituoti prie tos irgi plokštės. Tiesiog būtų nepatogu už tai ir šitą padaryti adapterio plokštį. Tai žodžiu, mes susirasim dabar kontaktus, kurie yra iš čia, nes šitos plokštės irgi yra instrukcija. Čia yra šitos žalios instrukcija, kur kaip viskas išvesta ir sužymėta. O tos mėlynosios pagrindinio kompo instrukcija yra čia. Ir mes dabar turėtumėm atkast. Čia dar irgi vokiečiai neišverti į anglų kalbą spalvos. Grey, white, black, yellow, red, žodžiu, viskas čia kaip ir aišku. Ir pagal šitus čia randam, kur aš čia kažkur buvau radęs, kad jie yra kažkur tai čia. Na žodžiu, kažkas to, ko čia dar tiksliai nežiūrėjau. Ir tada mes pereinam prie realios plaukštės. Tai realioj plaukštėje yra čia irgi viskas panašiai. Tie kontaktai yra kažkur čia, va žodžiu. Nu, mes čia atsikasim, susirasim ir tada su testeriu. Matuosim varžą, tiksliau, nu ne varžą, o kaip sulieti ir pybę. Tai tiesiog čia paimsim vieną iš kontaktų, tada ieškosim, kuris ateina čia. Ir taip susižinosim, kur yra kuris. Prasiskambinom šitus
Ir nei vienam, nei vienas čia nieks neatsieina, neateina kažkokia pieva. Tada čia aš pasukau savo tuščią makaulę iš čia ir pamačiau šitus šešis kontaktus, kurių nežinojau, kam jie yra skirti, kažkur biškiai žiūrėjau, paskui neradau. Tada atsiverti šitą puslapį, supranti, mūsų žaliosios plokštės paaiškinimus. Ir pamatai, kad čia yra LSU ir po LSU parašyta SVG, RT, GR, tralele, SVG, RT, GR, žodžiu. Viskas aišku, ne? Nu ir man dabar jau aišku. Prasiskambinau dar taip ant bairio čia, tuos kontaktus ar ateina, viskas ateina, žodžiu, tai reiškia viskas išvesta. Ir kas čia turėjo būti, aš nežinau. Bet man jau ir nereikia.